su nekantrumu laukiame Lietuvos krepšinio lygos 21 turo mačo pradžios tarp Lietuvos ryto ir Kėdainių Nevėžio ekipos. Iššūkį Lietuvos ryto komandai, kuri jau turbūt yra mintyse rungtynėse su Kauno Žalgiriu. Analogiška situacija yra ieškomas po lenta. Paulius Petrilevičius turi ūgio ir svorio pranašumą prieš Juciką. Turėtų būti sudvigubinta gynyba, to nėra ir... Corey Fisher įkels nuo atsarginių suolo Pačėsas, o čia pataiko praktiškai nuo skydo viršaus. Vaitkus šiek tiek vėlokai kyla prie tritaškio, Lapeta gynyboje. Švariai sutvarko Petrilevičių, 5 sekundės, Vaitkus. Agresyviai iki galo Lapeta, du blokai iš eilės. Sostinės ekipa, tai reiškia, kad Nevėžis demonstruoja agresyvų žaidimą. Vaitkus palei galo, laisvas koridorius. Labai, šis lieka su Gordonu. Petrilevičius prieš Loganą, dvigubina Lapeta ir pučia trečią varžovų metimą. Prieš Giedraitį, per trumpą šiek tiek jo metimas, čia Gordonas išmintingai, Rokas Giedraitis. Ananas iš vidutinio nuotolio netaikliai, Jucikas prameta iš pokrepšio, Gordonas. Šeštai iš šiose rungtynėse dvigubai geriau, pagal šį žaidimo komponentą atrodo Lietuvos rytas, Jomantas visiškai laisvas. Reikia žaist pačiam, lieka su Lapeta Prostranas, numetimas negeras, Miljaničius nespėja prasižengti, Giedraitis iš viršaus. Ananas. Iš eigos Gordonas pataiko ir numetimas aikštėje pasirodžiusiam Kelmeliui. Volkus iš pokrepšio. 5 sekundės. Lavas prieš Jomantą. Vienas prieš vieną. Petrukonį numetimas. Viskas. Ir perima kamuolį. Darokas Giedraitis. Iki galo dar kartą iš viršaus. Trečiose tarpusavio rungtynėse šis krepšininkas bus geriausia savo ekipoje. Džermeino Lovo šou prasidėjo. Drew Gordonas. Loganas, Giedraitis čia dvigubinas, Miljaničius iš po krepšio. Jomantas Loganas, Fisheris, Giedraitis iš toli metantis taikliai. Vilniečiai dabar po 21 žaistų rungtynių su 15 pergalių paveja mačo atsargoje turinti Panevėžio Lietkabelį.